Manau, kad geras rungtynės, komanda gerai sureagavo ir nebuvo taip, kaip prieš tai buvusios LKL rungtynėse, kur rungtynių pradžioje buvom pasyvus, ar tai nesusikaupė ir pavyko ir gerų tempų, gerų kontaktų lygių būti rungtynėse ir tuo pačiu pailsinom du savo lyderius, kadangi laukia dvigubą Eurolygos savaitę, taip kad stebėt pavojingą komandą, tai ruošiamės, kaip sakant, rimtai, bet šį kart buvom stipresni. Bet pavojinga, tai jūsų dėtis, visi faktiškai žaidėjai pasikeitė, kaip jie atrodo, palyginti su praeitų sezonu, turbūt galingesnė komanda turėjo. Na, treneris nepasikeitė, treneris išlaiko savo žaidimo braižą, tokį neparankų krepšinį žaidžia, taip kad su pirma gerbiam save, visų antrą gerbiam varžovus. O kaip galbūt kažkokiais kitokiais žodžiais pavyko nuteikti žaidėjus, nes su Pasvaliu ir su Mažeikiais, tai nu, tris kelinius žaidėt, nu, kažkaip per daug atsipalaidavę? Na, sureagavom į ypatingai paskutinės rungtynės, na, buvo net, nebuvo planuota, kad lyderiai žaisti tiek rungtynių. Tiek Butkevičius, tiek Olanovas, jie turėjo žaisti trečią, ketvirtą kėlinį, taip kad šį kartą jau bandėm motivuoti jau prieš rungtynės, prieš kelias dienas ir tiek vakar, tiek šiandien ir tas pavyko. Ar padėjo motivuoti tai, kad Jonava iki tol pralaimėjimų nebuvo patyrus? Turbūt žaidėjai žiūri lentelę, žino, kaip negalima atsiplaiduoti prieš Jonavos komandą, taip kad sureagavo. Šia, atrodo, visi neblogai sužaidė ir Birutis, ir Lekavičius, ar galim tikėtis, kad, tarkim, Lukas daugiau gaus minučių Eurolygui? Be abejo, viskas prasideda nuo LKL. Mes iškovodom tas pergalės, bet iškovodom gana maža rotacija. Taip kad norisi praplėstų, tada nebus gal daugiau bangavimų, kai daugiau žaidėjų bus geroje formoje, tai šiandien ir Lukas, ir Laurinas, ir Nazas pateisino savo minutes ir tikiuos, kad tai jie perkels ir į Eurolygą. Nusprendėt nuo pirmo kelnio pradžios juos spausti nuo galinės linijos. Kodėl toks buvo sprendimas, kad jie ar neturi gerai kamulių varančių žaidėjų, nusprendėt, ar tiesiog norėjo atitrūkti iš karto? Ir tas norėjom išlaikyti gerą agresyvumo lygį, norėjom pasidaryti geras rungtynės. Ir iš kitos pusės, kai varžovai kartais būdavo aikšteliai su, galima sakyti, su vienu kurieju ar su vienu žmogum, kuris gerai varosi kamuliui, tai kaip mes norėjom jam apsunkinti žaidimą ir padaryti, kad jis nusimestų ir kad kiti žaidinėtų kamuolį ir nemažai momentų tas pavyko. Treneri Laurynas Birutis šiandien ne kartą galingai dėjo į krepšį, prašosi būti pakabintas ant jūsų sienos greičiausiai į plakatą. Kada planuoja tai padaryti? Na, Laurynas mėgstamas ne tik mano, bet ir mūsų fanų žaidėjas. Ar man patinka Laurynas ir išsinešimas, jeigu pamenate pernai metus, jisai LKL rungtynėse labai gerai ir stabiliai žaidė ir po to tą pernešė ir Eurolygą, taip kad džiaugiuosi už Lauryną ir jeigu taip dar toliau žaisti, tikrai pažadu, kad jo plakatą pasikabinsiu. O ar Žalgirio sėkmiai Lietuvos krepšinio lygoje užtenka vien sėkmingo Lauryno Birušio žaidimo? Šiandien buvo ne tik Laurynas, buvo ir kiti, buvo komanda. Šiandien buvo gera komandos koncentracija ir mes norim išlaikyti savo veidą, savo Žalgirio veidą, kur žaidžiam prieš kiekvieną komandą 100%, kur gerbiam tiek save, tiek priešininkus. Ketvirtadienį minėjote, kad naujoko paieškos yra šiek tiek įstrigusios. Per tas tris dienas gal pasistumėjo kažkiek į priekį? Ne, kol kas niekas nepasikeitė. Laukia dvigubą Eurolygos savaitę. Realas su Facundo Campazzo įveikiamas varžovas, jeigu tobulai sužaistume. Laukia sunki dvigubą savaitę ir tiek Realas, tiek Baskonija ir sunku ten žaisti su Ispanijoje ir Realas turbūt reikia pripažinti, kad yra viena iš dominuojančių Eurolygos komandų, kuri mano nuomonė dar labiau sustiprėjo, taip kad bus sunku.
Kai vertinat pasikeitimus Baskonijos sudėtinė, liko Roko Giedraičio, Tadas liko, kurie žaidėjai pasikeitė. Jeigu atvirai, tai dabar didesnį dėmesį Realui skiriu, tai Baskonė pakomentuosiu rytoj turbūt. Labai blogai pradėjom. Pradėjom labai blogai rungtynės, visose pozicijose mums išmuždavo. Išmuždavo iš tų derinių, aišku, vis tiek fiziškesni žmonės, bet kai, žinot, patenkintas tik tuo, kai čia frazė vaikštų dabar po Lietuvą, labai patenkintas, kad jeigu ne tie du kėliniai, mes gal tos du kėlinius geresni buvo. Bet čia visumo, aišku, padėjo mums blogąją prasme tolimų metimų pataikymas, jis labai mažas ir aš, aišku, kamuoliai, realiai visur mes pralaimėjom, netgi kaip kartais būdavo, kai prie Žalgirį žaidi, tai būdavo taip, kad kitos komandos ir Jonava tam tarpe duodi daugiau energijos, tą norą laimėti, kabinėsi, dabar pradžioje aš to iš vis nemačiau. Klaidos po klaidos, gynyba, puolimas, viskas. Buvo labai blogai, jeigu atvirai. Viskas. Treneri, tai dar norėjau paklausti apie spaudimą. Kiek netikėta buvo, kad Žalgiris... Ne, taigi tikėta, jis visą laiką Žalgiris spaudžia ir mes realiai kaip ir ruošimės tam spaudimui, bet tu ruoškis kiek nori, jeigu tu neįsivedi kamulio vienas ant vieno, tai čia jau... Niekas nepadės, nei treneris, nei taktikos, niekas. Mes daug kamuolių praradom tokiose situacijose vienas ant vieno. Buvo ten ir kitų, aišku, ruošėmės, bet, sakau, davė labai didelę agresiją, norą, kaip ir Žalgiris turi žaisti. Nesakau, kad jie ten stebuklingai žaidė, bet visą laiką gal ir klaidų buvo, bet jie, pavyzdžiui, gynyboje visą laiką žaidė su ta tokia motyvacija, su energija. Labai sunku prieš tokią komandą žaisti. Ar galima sakyti, kad rungtynės pralaimėjot per pirmą kelinį, išėjot, nuleidę rankas kai kurie jūsų krepšininkai? Kai kurie, tai kurie čia nuleido. Tai jeigu tu kai kurie sakai, tada pasakyk, aš pažiūrėsiu ar tie. Tai gal ne į mikrofoną? Ne į mikrofoną. Realiai taip, kažkaip buvo, matysi mes, kad išėjom žaisti, iš vis nepasiruošę. Sakau, gal patrukdė mums tas dalykas, kad mes pirmas tas minutės metėjom, atrodo, buvo 8-0, tritaškį. Jeigu mes būtum pataikę, tai manau, truputį emociškai buvom, bet mes vietoj to nepataikėdami gavom ant greitų atako, visur gavom tokius metimus, taiklius, kaip sakė, aš neskaičiau, bet aš manau, per pirmą pusę gal kokie 7 kartus man įdėjo ir biru, kas norėjo, tas dėliojo. Tai čia yra didžiausia problema, nesusišnekėjimai. Aš tą pasikartosiu, tai yra tikrai yra iš vis nauja komanda. Tikrai mes talentų daug neturim. Ir ką, belieka tik tai dirbti. Kokių pranašumų prie Žalgirį šiandien turėjot, ko išnaudoti nepavyko jūsų akimis? Ir ar iš vis turėjot pranašumų šiandien? Ne, turėjome mes, kai jie žaidė mažesnių sąstatų, tai ir jo gėlai ėjo pacentruoti, ir Edvinas truputį ėjo pacentruoti, ir numesdavom, ir mūsų žaidėjai realiai visi metė laisvi, tik reikėjo pataikyti. Bet sakau, kaip pirmada paskui tai kažkaip užtaikėm, bet sakau, pradžia baisi buvo. Visapusiškai ir puolimo, ir gynybo. Bet ir Žalgirio metimai šiandien apylaisviai buvo. Snaiperiai metė tikrai bent jau pirmoji pusėje laisvi beveik kiekvieną ataką. Ne, bet jie laisvi metė, bet jie jų pataikymo procentas 46, o mūsų 26. Tai paskaičiuojam, kiek įmetė, jeigu mes būtum bent pridėję kokie 15% apie 40, tai aš manau, sakau, yra labai svarbu pradžioj prie Žalgirį emociškai kažkiek, jeigu tu gynyboj neatsilaikai, kažkiek puolime atsilaikyti. Ir tu puolime, jeigu truputį atsilaikai, pradedi tikėti savo jėgom, tada užsikabini. O jeigu tu neužsikabini, jiem iš vis, kaip sakant, atsiriša rankos ir gerai atakuoji. Vis tik kaip bebūtų, žaidžiam su Žalgiriu, tai sakau, jis su visu kitom komandom žaidė sunkiau, ten jiem sekėsi kai su kai kuriuom, bet kai reikėdavo, jie jungdavo kitą pavarą ir nuveidavo. Tai
bet kad ir prie Žalgirį šiandien žaidėt ankstesniais sezonais, kiekvienose rungtynėse Kaune ar Jonavoj prie šią komandą būdavo intriga, šiandien to nematėme, ką tai sako apie šių metų komandą? Tai aš sakau, tai yra iš vis nauja komanda, galima sakyti, 80-90% nauja komanda ir sakau, nu neturime tokių šiais metais perliukų ir tokių žaidėjų kaip Jeffas, Glynas, kai penktas numeris Huskyčius, kuris kaip bebūtų, jis ten pašoka, nepašoka, bet jis daro vieną koją viską ir polimė ir viską ir neturime tokių žmonių, tai yra kertiniai žmonės. Pirmas, penktas numeris, Jeffo energija, tai labai daug duoda. O gal planuojate stiprinti sezono metu po kažkurio laiko? Nežinau čia, bet manau, mes šnekam apie tai ir manau šitas dalykas, nu, jeigu tikrai mes ir su vadovai šnekam, matom, kur pas mus yra bėdos, tikrai yra bėdos ir vienose pozicijose, manau, ir matau, kad ir Mineikis ir šitas Kreišmontas jiem duodė realiai, nu, jau tokia didesnė rolė, duodė didesnė rolę, bet matosi, kad Mineikis irgi žmogus, kai buvęs anksčiau, nu, jis nežaidęs nei tų, kaip sakant, tokių, kaip jis man sakė, mane pastatydavo ir pagrindė aš mesdavau. Tai mes jam kažką duodam truputį, kad žmogus atsigautų, pagautų, bet nu, per mėnesį tai yra sunku. Ir manau, mes tuose pozicijose kažkiek, jeigu Mineikis su Kreišmantu nepataiko ten iš toli, nu, tai trečioj pozicijoje mums labai sunku, nes jau gėlą nusileidžia, paskui, nu, turim savo problemų. Visos tos komandos, kaip sakant, kai kurios žemesnės, kur yra visos turi tų problemų, bet, sakau, aš tik šiai minutėj galiu pasidžiaugti, kad mes turėjom 4-4, kur galėjo būti tikrai atvirkštinis rezultatas, tai pakol kas gal reikia džiaugtis tuo, kad mes kažką padarėm, turim laiko, bandysim kažką ištaisyti. Įdomantą Šešku nesidairot, mačiau siaučia rajono krepšinio lygoje. Norėjom pradžiai galvojom, bet kad čia jau gal per daug tų Šeškų bus Jonavoj paskui. Per brangus, ne, komandą. Per brangus, jau. O labiausiai kokio pozicijos, nu, trūksta, kai jūs mažai aštraus, kur draskytų gynybą? Ar... Realiai, jeigu tai paėmus, jeigu tarpusė išniekė, tai aš... Tai tarp mūsų, jau, čia niekas negirdės. Norėčiau pasikeisti arba pastiprinti ne vieną poziciją, jeigu nori, nes nu, visumoj mums nu, labai sunku bus žaisti tom komandom. Aš jau nešneku apie tas keturias pirmas ir Lietkabelis, Juventusas, tie patys Šiauliai, Klaipėda. Nu, aš manau, tos paskutinės komandos vis tiek žaidžia, su jom reikia žaisti. Ir mes, sakau, mes laimėjom tas iš 4-4, bet aš sakau, visiems atvirai mes net kokie 2 pergalių, tai net nebuvom nusipelnę, gal toks buvo. Kaip, nu, nusipelnėme, jeigu laimėjom, bet tikrai pagal žaidimą, tai... O jeigu su to sudėtim, tarkim, žaisit visą sezoną, kokia vieta būtų labai gera su šitą sudėtim lygų? Nu, čia ne man gal klausimas, aš visą laiką noriu ko aukščiau, bet aš manau, minimum vis tiek, kaip būtų, man tik supranta, ta Jonava... Per tuos 2 metus labai tą iškėlė per greitą kortelę. Aš manau, kortelė nebuvo, kaip sakant, aš manau, per istoriją LKL-o, kad debiutantai atėjo pirmais metais 4 reguliariam, kitais metais 4 iš vis čempionate, laimi Citadelėje 2 vietą. Čia, nu, nežinau, reikia paieškoti, man atrodo, čia baisus kortelės iškėlimas ir į tą Jonavą visi taip žiūri. Visi su potencialu, aišku, mes, kaip sakant, bandom, dirbom, darom, bet, nu, kažkaip, nu, nežinau, kažkaip mums trinka tuose varžybose ir tie deriniai ir atrodo, dirbam per treniruotės tuos derinius ir tarpusavį gerai išeina. Nežinau, žiūrėsim. Ir trečiadienį debiutas europinėme turnyre, kiek toks šaltas dušas gal yra laiku prieš debiutą? Aš manau, labai gerai. Nes aš manau, kai kurie žmonės, gal mes, nežinau, neįlysi į galvas, bet 4-4, nuotaika gera, visi gerai sutinka, viską, bet nu, pasigesti kartais to atsidavimo.
nesupranta, kad aš jiems ir sakau, sakė, kaip ir galėjo būti 0-4. Šitoj situacijų 4-4, tai aš manau, kad labai gerai, nes pamatė, kaip yra, kas yra, su kokiam situacijom jie susiduria, kaip žaidžia, tai sakau, nu bet nu, nenori, sakau, nu viskas pralaimėta, nu 3.26, kamuoliai, nu viskas. Nu prieš tokią komandą, nu kažką tu turi laimėti, nes jie mum realiai, nu gal nuo pradžių ten aktyviau, bet paskui jie žaisdami antrą pusę, jie mum davė žaisti, žaidėjo ten ne visi pagrindiniai, tai aišku, rezultatas, taip žinot, jau toks negazdinantis, 8-6-9, kas pasižiūrės ne 90-50.